Vieniem patinka vieni dalykai, kitiem patinka kiti dalykai. Kai kolegas kas rytą sutinki, su jais gali pomėgiais pasidalinti. Tau gali patikti sukioti vinilą arba moterų alga, kuri nesiskiria nuo vyrų. Tau gali patikti daiginti grikius arba lankščias darbo valandas kai augini vaikus. Tau gali patikti kava. Tau gali patikti arbata, arba tai, kad abi ranka pasiekiamos yra. Tau gali patikti barzdos iššukavimas, arba tai, kad darbe nereik bijot skiepų kainos. Tau gali patikti leisti laiką su vaiku, arba galimybė dirbti nuotoliniu būdu. Tau patinka mašina, turi didelius ratus, arba biuro virtuvė, imbierinis medus. O kur darbėgimas, krepšinis, tinklinis, futbolas, joga, nardymas, dviračiai ir aerobika. Tau gali patikti žiedai akacijų, arba gauti dovanų Svedbanko akcijų.